Kaimo turizmo sodyba, pagulbės, namai, kuriuose visada esi laukiamas, vieta alsuojanti ramybę, jaukumu ir šiluma. Vieta kviečianti atsikvėpti, bendrauti ir mėgautis. Neskubėk, prisimink nerūpestingą vaikystę. Pasinerk į akimirko žavesį, breikštančią žarą, vėjyje šlamančius medžius, pievoje čirškiančius žiogus. Stebėk žvaigždes nakties sutemose. Dalykis istorijomis. Įkvėpk gamtos, įkvėpk draugystės, įkvėpk gyvenimo. Kaimo turizmo sodyba Pagulbės tavo namai.